manau, kad šitas spektaklis atstovauja tokiai archetipiniai situacijai, vadinamų tradicinių draugų ar klasiokų susitikimui. Kai žmonės, kurie ar mokėsi, ar studijavo, ar vienam kieme žaidė kažkokias klases kažkada, prabėgus daugybė metų, susitinka ir tada tokia juokistata su, lyg ir su praeitim, su pačiais savim. Bet tokios pjesės vis dar būna tokios akistatos. Su laiku, su situacija, su aplinkybė, su savim. Todėl jos visais laikais įvairiaus amžiaus žiūrovams yra labai artimos. Tiek kine, tiek teatre. Nu, kaip yra tie road movie, kelio filmai irgi, kur žmogus važiuoja ir keičiantis vietojams pažįsta save. O čia jis lyg yra kažkokioje vienoje vietoje, bet keliauja per laiką. Atgal, dabar, pirmin, reiškia. Ir va tuo man šita pjesė tokia įdomi, žavi. Šita pjesė yra va 20 amžiaus pabaigos ir autorius dar jos kažkur glūdi gilumoj, Airijos kaip išminčius, ten tose pelkėse, keltų druidų, koks tavo Stonehenge. Ir man todėl jos tokie yra kapoti ritmai, gana greiti. Tai iš kitos pusės įdomu labai, kad muzikinė, jinai labai muzikinė, nes tai yra labai daug muzikos. Mes tikrai labai daug dirbam, tiesiog jau nedirbdami už stalo, iš karto ir kalbam, ir dainuojam. Nes dainavimas čia nėra koks atskiras divertismentas, jis yra išraiškos priemonė. Man teatre visada labai įdomu tyrinėti, vat, kaip žmogus jaučiasi akistatoj su laiku. O kalbant, kuo skiriasi šitą pjesę, sakykime, nuo mūsų miestelio, apie kurį daug kas kalba, kuris buvo 17 metų scenoje ir kur dėja vis daugybę metų žiūrovys lygindavo mano spektaklius, jis norėdavo antro miestelio, nors tai yra neįmanoma. Tai šita pjesė yra daugiau tokių šiuolaikinių ritmų. Tai vat šitas spektaklis turi skiriasi, kad jis turėtų būti toks labai judrus, atraktyvus, greitas. Šitai aš tą pjesę jau porą metų labai myliu, mėgstu ir man jis atrodo labai įdomu. Ne man vienam, aktoriams taip pat. Manau, kad prie šitos mūsų nuomonės prisijungs per žiūrovų daugumą.